Трис, дверь, вина, Прадеда! Beveik 5 minutės.
Freud Lesser Sgersino in Patrice Trofimo. Marca Sturis Filter Sgersino. E posso pedir os fora. E checa as peludas, ninguém. E eu irei com os outros. Labai alto tempo de mostrar a gente. Да что она собственно минус, да? Paskutinį kelimą liko Galutau komandai. Ir tai Vilnius Pozas. 60 minutė, jau paskutinį svorį, manome. Man tai rūta, davai! Man tai rūta! Kelia paskutinį svorį. Tik norėčiau. Vilnius. Sparčiai į aukštyn. Ir liks 200 eina balanderių. Jau visos komandos yra beveik pasikeitusios paskutinį svorį. Ir tai. 8:50. Prasideda paskutinį dabulakerį. Я
να απαλλάς. Μπράβο. Boas vidas, Chico Coimo! Dashing Pingas, Dashing Terrinos! E o que dá o carro do mundo, Chico Coimo!